Šiandien tarptautinės savanorių dienos proga leiskite pasveikinti jūs čia naujoje erdvėje Alytaus kino teatre Dainava, kur iš tikrųjų turėsime puikią galimybę gal ir nelabai šiltai, bet šiltai praleisti laiką. Ir ne viena padėka iškeliaus į jūsų savanorių gretas. Kartu su drauge nuėjom ir savanoriauti ir tiesiog susidarė visas bendraminčių būrys ir visi tiesiog ėmėmės veiklos, kuri mus jungia. Mūsų pagrindinė veikla yra pagalba seneliams, tai mes, na, maltiečių ta veikla yra išvežioti sriubas ir mes, kuo kaip jaunieji maltiečiai savanori prisidėjom, tai kartu su vyresniaisiais maltiečiais padedam išvežioti sriubą, aplankom senelius. Kartais, jeigu reikia, padedam sutvarkyti jiems namus ar per vėlines kapines. Na, tiesiog labai įvairaus spektro veiklos. Turbūt visi žinome, kam savanorystė reikalinga ir kiek rūpesčio, meilės, atjautos, laiko, nesuskaičiuojamų valandų skiriame kitiems. Savanorystė, tas ryšys yra abipusis. Ne tik duodi, bet ir gauni. Ir kitą kartą aš keliu klausimą, ko yra daugiau. Sakykime, mano atveju teko savanoriauti priėmimo skyriuje, ligoninėje ir pabėgėlių centre, tai aš galiu pasakyti, kad aš pati gavau turbūt daugiau, negu daviau. Tos stiprybės, tolerancijos, gebėjimo pamatyti daug, išgirsti, pajausti. Ir tas noras dalintis, jūs turbūt visi sutiksite, kad jis yra be galo geras. Taigi, sveikindama šios gražios dienos progą, perduodu širdingus Alytaus miesto savivaldybės mero nerius įsivalinkėjus ir norėčiau įteikti padėkas savo. Savanorių.